Morning, morning, morning. Very nice, very quiet. Birds singing in the morning. No one came, no one screamed. Very nice, very quiet. Yes, day 32. Here we go. We're having today day off. Day off, it means cycling only 15 kilometers, 20 kilometers to reach destination and then took bike off, took everything off, just chill out, go to city center, explore, and hopefully city will bring me some new energy again. I need it. I need it. I need it. Yeah, I need to change the routine of cycling. Every day to make 100 kilometers, it's like going, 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 nothing much to see. Stopping a little bit and then going, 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 going. Getting tired. Where is my son? Cuckoo, cuckoo. Cuckoo, cuckoo. Nuvalendam šitos vietelės. Kamie mažai lankėlė, upė. Ir va čia išlindimas, reikia išlyst per ne takelius, o kažkokius brastas kažkokias. Bet užtat saugiai. Ramiai čia kažkaip Prancūzijai tam vietom. Nėra per sunkiai, tiesiog privažiuoju upelį ir yra. Ir tų žmonių nėra čia, nelabai kas kampina, nei nieko. Nemažai parkelis žmonių iš ryto. Bonjour, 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 visi bonjour. Varom po truputį iki Bordeaux'o. 12-13 kilometrų. Turėčiau labai neužtrukti. Greitis šiame mieste nelabai didelis gaunasi. Sustojimai, raudono šviesoforai, visokie bus viskas čia. Aplinkui kartais gaunasi apvažiuoti per parkelius. Bet oras geras. Šypsena mano šviečia. Viskas gerai. Toliau kelionė tęsiasi. Stabdžiai cypt pradėjo. Džiausias sėdi mūsų La Perrine de Compostela. Danielio Bigota. Nu ką, belis baigės. Biški dabar per miestelį. Važiuojam sustot pavalgyt ir susižiūrėt, ką šiandien Bordeaux'e pamatyt, kur apvažiuot ir važiuosim. Kuba visi lekia, o aš turiu dėjo padėdėjai. Da, šiek tiek ir miestelis, miestas, Bordeaux, Bordeaux. Nu ir va, kaip tokius važinėti. Blamba, blamba. Jau peršakau ne vieną tokį. Gaila man dviračio, dar sugestis man. Pagal nepasižiūrėjau kambariuką ir pasižiūrėjau, kas mieste vyksta, tai žodžiu, viena ten pagrindinė yra didžiausia gatvė, centrinė, katedra. Ir žiūrėsim, kas ten vyksta aplinkui. Šiandien pasivažinėsim po miestą, o per nakvoją irgi miestelį šausim rytoj toliau turbūt. Jeigu vis spėsiu apžiūrėti viską, ką norėsiu čia, bus matyti. Laposte, paštas. O, čia per tramvajus bėgis važiuoja. Vėlgi ne.
grafiti, meistriukai. Kaip ir kiekviena mieste, yra grafitonsų. Gražesnių, blogesnių. Tapyt ant viršaus, kai visą laiką. Nieko, fainai. Aš tai už, tegul būna tas. Piešimas svarbu ne ant geriausių vietų, kur jau nebegražu gaunasi. Bažnyčia. Taigi, beveik centriukė jau realiai. Pirmas eksponatas. Čia turime Porte de Quintaine. Vartai kažkokį tis dalykus. Žodžia. Nes aš istorikas, jums labai nepapasakosiu, kuriame čia replės. Bet galit pasižiūrėt, galit pasigūglint. O aš važiuoju prie kitos vietos. Nu va, riedam per centriukėlę iki upės. Tai panašiai kaip ir kiekviena mieste. Restoranai, kavinės, burgeriai visokie, McDonald'ai, spa, va, workeriai, kaip sakant, mūsų darbuotojai Volto. Kainos gan neblogos. Panašiai kaip Lietuvoje iš tikro, bet 10 eurų nelabai ką pavalgysi. Daug drabužių. Kas ko tik neparduoda. Aš iš shops. O čia gal nusipirksim atsigert kažko. Kitur labai brangu. Turim japonišką parduotuvę. Pasimsim sneksų kažkokių, tai japoniškų paragauti. Ne prancūzų, o japonų paimsim. Vėma, kainas visai nemažas, nedidelės. Va, paimsim paragauti tokių, nesam ragavę. Dar net ne tokių, o va tokių. Tokių atsausinukų. Coconut water nelabai noris. Sikert kažko norėjau su nadeiniai. Čia šiltumis su nadeiniai. Ne. Nežinau. Japoniški, kinietiški. Visokių. Dalykėlių čia. Telefoną pasitaisyt. Rubelių. Dviračių. Naudoti dviračiai. Naudotas prekes. Va čia kaip cash konverteris. Nu, toks ir yra cash konverteris. Kas tako nukopijavo? Anglai nuo prancūzų ar prancūzai nuo anglai? Dabar klausimai. Rainbow Cross. No one painting on top. Not like in our countries. Čekinam cukrų, 4.9. 4.9. Nu va, neblogai laikomės, kiek matuoju vis žemas cukrus. Visai nieko. Weed shopas, street shop. Buy a blunt, we'll try later. Hemp wraps. Va, pasiėmėm chocolate barų, protein barų. Fruit mixą. 10 eurų tik. Labai pigiai čia kažkaip prancūzijoje. Visa kita brango, o šitie pigus. Taigi, turim Saint Andrea katedrą, Bordeaux'o katedrą. Ir, aišku, aikštė. Pagrindinė vieta turbūt. Džekujas Caban Delmas.
į žemesnių žmonių Prancūzijos. Visai jaukus miestas. Faina, gera. Oho, katedrėlė. Nu, va, tokia ta Prancūzija. Gražios gatvės. Smagiai, smagiai. Važiuojam dar porą objektų apžiūrėt ir paskui iki hostelio. Pasidėt dviratuką, biškį pasikraut, pailsėt. Vakare turbūt vėl išleisim. Nu va, Prancūzų parkas. Kvepia, pušim, faini. Of course, little fountain. Nothing special. Just one blow up. And that it looks like fountain. What people need, just a little bit and they got already. Opa. Tie maži atskrenda ir pavogė. Balandžiai. Durneliai, durneliai mūsų. O, kiek prisirinko. Aha, kukuruku, kukuruku. Štukai. Smagiai. Breikaujam. Čia studentų kvartalėlis. Nauja batareika. Viskas veikia. Taigi turime 18 amžiaus seną varpinę virš senojo kalėjimo. Važiuojam toliau ir privažiuosim tuoj upelį. Upę. Upelį. Didelė upė. Ir turime čia naibiš pavažiavus tiltuką. Nieko nėra. Turgus, turbūt. Jo, turgus buvo iš pat ryto. Pusėjo ir viskas susidaro. Nu va, turime šitą tiltuką. Oho, nemažas. Pastatėlis ir parkelis sporto dalykėlių, teniso, dviračiai. Kaip parkas nemažilgo bus irgi. Palei upę, kaip ir balto tilto, visokios pramogos. Sporto dalykai. Nu, čia yra keltukas. Arba apsižiūrėjo turai aplink miestą. Nebent rytoj čia dar sugalvosiu likti, tai gal rytoj. Dar neaišku, neturiu aš plano. Improvizaciniškas gyvenimas mano. Važiuoji. Oi, ką veikti. Yes.
out again. Here, Tour de France. All right, maybe the finish. So last year, Julien Sen arrived. Take a last mochi. We have some mochi. Nieko daug čia neprašyta apie tą vietą. Tiesiog gražus pastatas. Nice, street action. Cool, very nice. Only skaters and some rollers. Oh, one bike mixer. At least one. Someone should ride the bikes. Come on. Let's go and watch again. Here we go. One spot. Boom. Second one. One big one. Then kind of ledges, rail, nice, a lot to do in one lane. Nice, proper skate park. Nice. Kodėl neturim pravažiavimo, balandžiau? Aplinkui. Čia va pravažiavimas yra. Vos tokiais važinėja irgi. Veža. Kaip paletis, įdomiai. Ką, pailsėsim, turbūt pavalgyti reikia. Kaip kainos? 10 eurų. Čia vien turbūt gėrimai. Važiau iš kebabų, geriau pavalgyti čia, neužilgo bus euro kebabai. Pargausim kebabą. So that's our mini tour. Looks like. You have it on the river. And can choose half day, full day. It's a big river, so can be a longer tour or shorter one. Tuvės. Nieko kažkaip nebereikia. Ką turiu, to užtenka. Eisim. Nauji dviračiai. Nusipirkom naują kamerą. Mažą ką reikės kažkada. 7 eurai. Mažai kainuoja parduotuvėse tokiuose. Galima ir pigiau rasti. Anglija už 4-5. Pirkdavau. Turiu tokie pat. Tokis pat produktai. 3 eurų irgi. Nepalina eurų iki 99 centų ir rašo 3 eurų tiesiai. Sleeping bagai. Nieko nėra gero, reiškia. Niekas kas man tiktų. Einam toliau.
kelias iš kampo turėtų būti kažkur. Nu, atvykam į kampą. Visam pasiregistruoti. Sakė, dink neatsieto. Tikiuosi, nedinks. Važiuojam, važiuojam, važiuojam. Vienas trečias aukštis, tram penktas numeris. Turbūt trečias aukštis. Spėjau. Nu, vateliukas. Dušai. Tualetas. Mano kambarys. Vienas tik žmogus va čia gyvena. Dėlį. Tai paleisim laiką. Tik įsimaudžiau. Puikiai. Turim lokerius, va dar galima užsirakinti, ką nori. Svarbesnė daiktų. Bet šiaip saugiai. So finishing the day. No one is here. One guy only here. Staying from Ireland. They did talk to him. Got some packs here. So that's it. Day finished. Day 32 finished. Thank you for watching. Thank you for watching. Raining, raining. I'll see you tomorrow. Maybe stay another night here. We'll see. Yeah, now eat a lot. Been in Lidl, bought stuff for 20 euro, so I need to eat it now. got a couple days. Oh yeah, a lot of